dvikova žada būti labai intriguojanti ir karšta, mat joje susitiks viršutinio ketverto komandos, šeimininkai Vilniaus Žalgiris ir Kauno rajono Hegelman komandos. Perdavimas į dešinę, dabar perdavimas į baudos aikštelę, smūgis ir taip, krenta įvartis, Matijas Ojavusis, tačiau fiksuojama, nefiksuojama, nuošalia viskas tvarkoje, įvartis suskaitomas ir 1-0 laimi Žalgiris. 10 susitikimų, aišku, kai kurios komandos yra sužaidusios mažiau keletą rungtynių. Čia pavojingas, labai smūgis buvo. Greita Žalgirio ataka, Arvydas Novikovas. Savo mėgstamą pasimetimą į kairę ir smūgį ir Arvydas Novikovas įmuša įvartį. Štai taip, toks debiutas. Pirmą kartą už Žalgirį žengia OptiBet lygoje ir muša savo įvartį. 2-0 Žalgirio naudai ir dabar Kauno rajono. Vilniečiai vis dar su kamuoliu. Smūgis ir netoli vartų praskriejo kamuolys. O čia Ojavusis ar pasieks kamuolį, ar privys? Ne, nepavyksta, bet žalgiriečiai dar su kamuoliu. Greita ataka tęsiasi. Golubickas Ojavusiui. Šis atgal ir smūgis, dar vienas įvartis krenta į vartus. Ojavusis atlieka rezultatyvų perdavimą. Ir rezultatą padidina Donatas Kazlauskas. 3-0. Sužaidus kiek daugiau negu 30 minučių. Aukštas trumpas perdavimas prie baudos aikštelės. Ir dar vienas toks perdavimas, smūgis. Labai gera situacija. Daugiau legionierių negu galima. Tai teisingiau buvo mažiau lietuvių negu galima. Vietoj lietuvio į aikštę pasirodė. Tačiau tokia iš niekur atrodė visai pavojinga situacija. Susidarė, tačiau įvartis nekrenta ir... Geras smūgis ir krenta ketvirtas rungtynių įvartis. Įmuša jį 33 numeris po keitimo žengęs į aikštę Marko Miličkovičius. Atakos pakartojimas, štai taip, paprastai tuščius vartus tiesiog uždarė. Kamuolį priėmęs Nauris Petkevičius, bet priėmė kitas žaidėjas ir vis dar su kamuoliu Hegelman, su kamuoliu baudos aikštelėje. Čia pavojingas smūgis, kurį atliko Filipas Dangubičius ir pavyko apsiginti. Čia šiurkšti pražanga ir tikrai turėtume išvysti kortelę. Prasižengė antrasis numeris Aleksandros Leidos aikštelės, bet viskas pasibaigė jiems gerai ir dabar jau jie su kamuoliu baudos aikštelėje šiek tiek per toli šiek tiek. Vilniaus Žalgiris laimi 4-0.